Šį ketvirtadienį, birželio 17 dieną nuo 8 iki 20 valandos, panevėžiečiai pirmojų skiepų nuo COVID-19 ligos vakcinacijos centre galės pasiskiepyti be išankstinės registracijos. Vakcinacija vyks gyvos eilės principu, tad gyventojai yra kviečiami pasinaudoti galimybę. Tokia akcija sveikatos apsaugos ministerija sumanė, Panevėžys prie jos jungiasi ir mes irgi išplatinam tą žinutę žiniasklaidai ir kviečiam visus panevėžiečius aktyviai ateiti ir į gyvą eilę, gal ir pabendrauti, laikantis numatytų reikalavimų ir atstumų. Taip pat tą dieną bus vakcinuojami ir kiti gyventojai, kurie iš anksto yra registravęsi 17 dienai, tai numatom organizuoti dvi tokias eiles, mes jas pabandysim pareguliuoti, pagalbininkų turėsim, taip kad nusimato ir karšta diena, bus aprūpinti ir vandeniu, pavėsiu, nežinau, kaip sugebėsim aprūpinti, bet iš tiesų ta galimybė pasinaudoti pirmu tuo skiepu, kur dar žmonės nėra apsisprendę, jinai yra tokia palanki diena. Atėjus skiepytis būtina turėti asmens tapatybę patvirtinantį dokumentą, o atvykti į Panevėžio miesto vakcinavimo centrą gali ne tik vietos gyventojai, bet ir tiesiog tądien čia besilankantys. Nėra ta registracijos vieta kažkoks tai privalumas ir negalimumas skiepytis, reikia tik turėti asmens tapatybę įrodantį dokumentą, kad būtų galima registruoti e-sistemoje ir tas skiepas būtų registruotas ir būtų sudaryta eilė sekančiam skiepui. Tai nieko daugiau ir nereikia, reikia tik geros nuotaikos, asmens dokumento ir laukti vakcinos dozės. Vakcinavimo centras pasiūlys tuo metu esančias vakcinas, apie vakcinų pavadinimus nieko nesakysiu, nes iš tiesų tą dieną, kokias vakcinas turės, nes jos Lietuvoje dabar yra 4, tai vakcinavimo centras visas turi, tai kokią vakciną žmonės norės pasirinkti, tokią ir tą skiepą ir gaus. Pakeisti anksčiau pasirinktą vėlesnę registracijos skiepui datą į birželio 17 dieną gali visi gyventojai, tačiau jei buvo registruotasi, anot Kazimiero Armonavičiaus, tai padaryti yra būtina. Tarkim, jeigu jie yra irgi prisiregistravę kažkurią tai dieną, ar tai birželio pabaigą ir staiga pasikeičia kažkokie planai, tai jie tą registraciją patys registravimo sistemai gali atšaukti ir ateiti atsistoti į gyvą eilę ir gauti tą skiepą ženkliai anksčiau, negu tarkim, pirmųjų apsigalvojimų buvo nuspręsta, tarkim, birželio pabaigoje ar tai liepos pradžioje vakcinuotis. Gyvos eilės šalia vakcinavimo centrų ketvirtadienį planuojamos visoje Lietuvoje.